Sveiki. Neurotinklai, Generative AI, taip vadinamasis Gen AI, yra baisiai geras dalykas. Kitaip negu tokios nesąmonės kaip NFT, kriptovaliutos, tai užsiliks ilgam. Ir jų pagalba su tokių tinklų kaip Midjourney, Stable Diffusion, DALL-E, ChatGPT ir kitų galima greit sugeneruoti turinį. Su minėtomis programomis vaizdus, su ChatGPT tekstus ir dar šnekama ir dar kol kas nėra išleistas vaizdo generatorius Sora, kuris paims tekstą ir iš jo generuos vaizdus, vaizdo įrašus. Mano asmeninė nuomonė ir patirtimi, kai kurie sprendimai netgi pagreitina darbus, pavyzdžiui, tokie dalykai kaip Autopod ir Captions AI. Tačiau yra tokia grupė žmonių, kurie atsiranda, kai tik atsiranda naujas dalykas. Vadinasi jie AI bros. AI brotanai, kurie kalba, kad čia vos ne alfa ir omega. Kad patikėkit, va čia dalykas, kuris įspręs visas pasaulio problemas, pasaulinį alkį, it will replace jobs, kaip jie ten dar sako, the death of professions ir daugybė kitų dalykų. Jie savo smaukratėje tiki, kad ateityje dirbtinis intelektas pašalins visus darbus ir galėsime ilgai ir laimingai gyventi. Tačiau reikia pakalbėti apie tai, kokį gėrį ir pozityvą neurotinklai skleidžia dabar. Number 1. Apgaulės ir botai. Facebookas ir kiti socialiniai tinklai sulaukia antplodžio generuotų vaizdų, kuris taikomas į vyresnio amžiaus žmonės, visokiais generuotais Jėzumis ir kitais šventaisiais. Ten absurdo ribos buvo peržengtos jau kokius 10-15 kartų, pirmyn atgal. Ir akivaizdžiai matosi, kad tie vaizdai yra sugeneruoti. Tačiau kad ir kaip bebūtų keista, visokie seneliai ir kiti su gėlyčių profiliais dalinasi tokiais vaizdais. Aišku, galima šnekėti, kad tai yra botai, kad botai užsuka peržiūras ir panašiai. Tačiau kartais atrodo, kad tai daro ir tikri žmonės. Tai yra net ir lietuviškame Facebook'e, kur žmonės neskiria to, kas buvo sugeneruota dirbtiniu intelektu. Ir mes nekalbame apie tokius dirbtinio intelekto generavimus, kaip pavyzdžiui yra pageneruota Midjourney pas Skirmantą. Mes kalbame apie senus gerus šituos. Dėl dirbtinio intelekto atsirado baisi dezinformacijos grėsmė. Ir kaip jau kažkada buvau minėjęs, net tokios firmos kaip Adobe, žinomos dėl Photoshop, After Effects, Premiere, Illustrator ir kitų programų, kurias naudoja profesionalai, jie savo servisuose pardavinėja dirbtinio intelekto vaizdus iš Izraelio ir Hamas konflikto. Ir ten galima rasti sugeneruotų našlaičių, sugeneruotų haubicų, mūšių vaizdų ir panašių dalykų. Ir tuos vaizdus, įdėjus į socialinius tinklus, didžioji dalis žmonių gali būti suklaidinti, nesvarbu kokios kokybės tos generacijos. Dar kita grupė, į kurią yra taikomasi, yra vidutinio amžiaus vieniši vyrai. Iš gyvenimo patirties pasakysiu tokį dalyką. Kai man buvo kažkur 18-19 metų, tai čia būtų 2009-2010, buvo vienas toks darbas, kurį dirbau. Ten labai trumpai, jis vadinosi Chat Animator. Tai veikla niekaip nesusijusi nei su animacija ar video montavimu. Ten desperatiški žmogeliukai kitame laido gale rašė mokamą žinutes į servisą, tikėdamisi, kad kitame gale jie bendrauja su mergina. Darbo pobūdis buvo kiek įmanoma ilgiau ištempti pokalbį, tai yra žinutes, animuoti chatą. Ir dabar aš įsivaizduoju, kad viską pakeitė chatbotai ir jiems rašo tokie pat desperatiški žmonės, kaip ir tada prieš 14 metų. Tuos žmogeliukus galima rasti prie tų akivaizdžių feikinių foto. Jeigu kažkas ir trina rankutėmis, tai visokie sukčiai, kurie mato pažeidžiamas grupės. Taip pat ir telefoniniai sukčiai, nes atsirado tokios galimybės kaip balso klonavimas, kuris dabar vyksta 100 kartų greičiau. Ką jau kalbėti apie tai, kad dirbtinis intelektas net ir muziką kuria. Svajokime kartu, pasitaukime informacijos jėgą. Technologijų plėtra nemažės, o kaip tik eis į priekį. Pagalvojus, kaip tai veiks su politika, tai yra iš viso baisu. Nes jau dabar yra prezidento Bideno ir kitų buvusių prezidento amerikiečių balsai. All right, boys, check this out. I found a new really cool... Show them what the Obama-Biden duo is capable of. Donald can do... Dėl kaip tai veikia su lietuviškais aš dar nežinau, bet galbūt vieną dieną ir tai ištobulės. Iš tokių linksmesnių apgaulės atvejų buvo 24 vasario renginys Glasge, Škotijoje, Jungtinėje karalystėje. Vilio Vonkos festivalis,
kuris pasižymėjo dirbtinio intelekto generuotais reklaminiais plakatais su gramatikomis klaidomis, kurių pavydėtų visi Nigerijos princų laiškų rašytojai, ir ChatGPT generuotų scenarijumi, kuris pagimdė daugybę memų internete. Tiesa, tėvai, vaikai ir aktoriai, kurie ten buvo, visi liko apgauti. Nežadėta daug, o rezultatas toks. Aktoriams taip pat, reikia paminėti, nebuvo sumokėta. Gėris ir pozityvas numeris 2. Turinio fermos. Prieš visų minėtų programų pasirodymą, turinio fermos YouTube keldavo žemos kokybės vaizdo įrašus, su kiek įmanoma labiau užtagintais populiariais veikėjais, tokiais kaip Elza iš Frozen, Ledo šalies, ir žmogumi voru, Spider-Man. Tie video labai gerai prasisukdavo algoritmuose ir arba juos pramušdavo botai. Ir yra kvestionuotino turinio su visokiamis Elzomis, kurios bezdant Spider-Mano, nėščios Elzos kalėjimuose ir daugybė kitų variacijų. Tačiau dabar problema yra ta, kad pagreitinus video kūrimo tempus, turinio fermos taip pat pagreitina apsukas. Ir dabar vietoje šūdų jūros paleistas visas šūdų vandenynas. Video su dirbtinio intelekto ir šnekėtojais, generuotomis ikonomis, tekstu, kuriame kalbame labai išplėstais sakiniais. On a fascinating journey into the scandalous moments that unfolded within the monasteries of medieval Europe. Kitas dalykas, kurį pastebėjo interneto žmonės, yra tai, kad kopijuojami ir ištisi vaizdo įrašai. Kai paimamas kito youtuberio video ir jo scenarijus ir vaizdai yra nukopijuojami ir perleidžiami per ChatGPT su dirbtinio intelekto balsu, siekiant greitai ir lengvai užkalti pinigų, nes net kurti nereikia. Tiesa, YouTube'as pradėjo veiksmus ir nebeleidžia dirbtinio intelekto garsinimą. Neleidžia juos monetizuoti, užsidirbti pinigų. Tačiau mano nuomonė tai yra nepakankami veiksmai. Numeris 3. Greitas praturtėjimas. Kalbant apie pinigų užkalėjus, pastoviai yra keliami vidosai, kaip galima iš ChatGPT, Stable Diffusion, Midjourney ir visų kitų užsidirbti. Viskas, ką tai reikia daryti, tai tiesiog egzistuoti. Nereikia jokių įgūdžių kalti auksui, net nereikia net iš lovos pakilti. Viskas, ko tai reikia, tiesiog paspausti laiką, prenumeruoti ir pirkti mano kursus tik už 497 eurus. Ir jūs įgysite rinkos paslapčių. Įsivaizduok, kursas prieš tai kainavo 2,5 tūkstančių, bet dabar, kaip tik tau, šiuo video metu, tik 497. Tačiau, kalbant apie tai, visi dirbtinio intelekto įrankiai yra kurti protingų žmonių, kurie jie supaprastina iki tokio lygio, kad 5-metis gali juos naudoti. Todėl, jeigu žmogus perka dirbtinio intelekto naudojimo kursus, aš turiu abejonių dėl jo kognityvinių gebėjimų ir rekomenduočiau nusipirkti kokį ten koltą, ir pridėti dėtuvę, patikrinti ar užsifiksavo teisingai, pertraukti spyną, prisidėti prie galvos, paspausti nuleistuką ir iškviesti personą. Nes jeigu žmogui reikia pagalbos su dirbtinio intelekto įrankiais, tai aš nežinau, kaip tas žmogus gyvena šioje planetoje. Bet tai tik mano nuomonė. Dažniausiai greito praturtėjimo siūlytojai siūlys jums paleisti dirbtinio intelekto kanalą, kuriame kalbame apie atskiras temas, nišas ir su Midjourney padaryti vaizdus, su automatiniu video redaktoriumi suberti viską į vieną, o su Eleven Labs ir dar kažkuo padaryti garsus balso įrašą. Tiesa, su šituo reikia pasakyti tai, kad tokių protingų žmonių yra ne vienas ir ne du. Ir šansas pasiekti minimalius reikalavimus monetizavimui nėra toks didelis. Įsivaizduokit, kad didžioji dalis nesurenka net 1000 prenumeratorių ir 4000 valandų. Čia yra didžioji dalis. Net jeigu jūs praeisit pro tą limitą, yra mažas šansas, kad jūs kažką uždirbsit. Gėris ir pozityvas numeris 4. Menininkai. Dirbtinio intelekto brotanai teigia kažką iš serijos, kad dirbtinis intelektas demokratizavo meną. Nors realiai jie nori palikti menininkus be darbo, juos pakeisti. Būdamas toje srityje kaip ir. Tačiau toje nišoje, kurios dirbtinis intelektas ilgą laiką neklibins ir negali paklibinti, nes jinai labai specifinė, aš žiūriu tai iš šono ir žiūriu, kaip tai vystosi. Socialiniuose tinkluose
kyla kovos tarp dirbtinio intelekto menininkų ir tradicinių menininkų dėl meno vertės. Nes buvo toks atvejis, kaip dirbtinio intelekto menininkas bandė kažką rodyti prieš žmogų, kuris animavo One Piece. Kas yra baisiai įdomu yra tai, kad didžioji dalis dirbtinio intelekto modelių neklausė nieko iš meno kūrėjų ir naudojo jų darbus treniravimui modelių ir gali laisvai replikuoti jų stilių. Kas dar įdomiau ir šiek tiek ironiška, kad menininkų darbų išsaugomui, nuo kopijavimo ir nuo treniravimo, taip pat treniravimo nuodymui yra sukurtas atskiras dirbtinis intelektas Nightshade. Ar jis sėkmingas, ar jis sėkmingai nuodija rezultatus, aš atvirai pasakius nežinau. Ar jis veiksmingas taip pat irgi nežinau. Tačiau tai yra išties įdomu ir aš žiūriu, kaip tai vystys. Gėris ir pozityvas numeris 5. Retorinis klausimas. Kokia sfera, industrija, naujas technologijas išnaudoja pirmiausiai? XXX. Yra toks argumentas internete, kad jeigu personažai nuo 0 iki 12 metų yra generuoti dirbtinio intelekto ir atliekantis tam tikrus veiksmus, tai yra viskas gerai, nes medžiaga žiūrintis ir ieškantis Sfidofilas neliečia tikrų vaikų ir vaikai nekenčia realybėje. Tačiau tai yra išties įdomus etinis klausimas. Nors ir tai skamba kiek ir distopiškai, tačiau tokioje realybėje mes gyvename. Ir jeigu apie tai šneka žiniasklaida, tai tikriausiai jau egzistuoja. Jūs aišku galite sakyti, kad Microsoft ir Midjourney tokių dalykų nebeleidžia, o tokių dalykų kaip sugeneruotų bokštų dvynių su šrekais ir dėdės austrų dailininko dėmesio sukaupimo stovyklų generuotų vaizdų. Tačiau yra ir vietiniai modeliai, kuriuos vartotojas gali paleisti iš savo asmeninio kompiuterio. Tokios agentūros kaip FTB teigia, kad ta medžiaga nėra legali ir gaudys tuos pažeidėjus. Ir man įdomu, ar Lietuvoje už tai bus taikomas 309 baudžiamojo kodekso straipsnis. Nes techniškai tie žmogeliukai neegzistavo. Ta pasakius, aš tokiais dalykais nedisponuoju, nepropaguoju, tiesiog sakau, kad toks dalykas yra. Keršto XXX. Būna taip gyvenime. Draugavo vaikinas, mergina, po kurio laiko jie išsiskyrė, susipyko ir tada kažkuris iš jų nusprendžia su Photoshop perkelti savo buvusį į aktorių kūnus, darantį visokius veiksmus, imantį kelis iešmus ir taip toliau. Dabar procesas yra žymiai greitesnis ir galimybių žymiai daugiau. Pavyzdžiui, galima paimti galvą ir ją prigeneruoti prie kelių šimtų modelių kūnų. Kadangi XXX turinys internete yra labai plačiai randamas, ten galima rasti visokių modelių, kūnų tipų ir taip toliau. Tad galimybės išties beribės šio klausimu. Yra programėlių, kurios nurengia nuotraukas ir jos jau buvo naudotos siekiant priekabiauti ir mobinti kolegės, klasiokės ir kitas moteris. Anksčiau tam buvo Photoshopas, dabar AI, robotai piešia, kuria muziką ir netgi daro tokius dalykus. O žmonės toliau dirbs sunkius darbus. Pagrinde iš dirbtinio intelekto hype uždirba tie, kurie parduoda tos įrankius. Tačiau yra žmonių, kurie teigia, kad vien gėris ir pozityvus. Bet kaip sakoma, pasakyk A, sakyk ir B. Tai vat, aš pasakiau apie gėrį ir pozityvą, kuris dabar yra skleidžiamas dirbtinio intelekto. Jeigu jums patinka tai, ką aš darau, spauskite laiką, prenumeruokite. Jeigu nepatinka, dislaiką. Tačiau, kad ir kaip ten bebūtų, jeigu aš ką pamiršau, parašykite apie tai komentaruose ir iki kito karto. Su jumis buvau aš Noelis.